diena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus Lenormand kortų išdėstymas, Lenormand kortų skaitimas poniai N. Ir jūs, ponė N, šį kartą norite pamatyti bendrą vaizdą, kas jūsų laukia ateityje, plus minus ateinančių metų laikotarpyje. Aš atkreipsiu dėmesį, žinoma, ypatingai atkreipsiu dėmesį jums problematiškus momentus, tai yra asmeniniai santykiai, tai yra darbo klausimai, tai yra finansiniai reikalai, taip pat kur atkreipsiu dėmesį, kad nepatirti didelių nuostolių, taip pat jūsų šeimos reikalai, santykiai su mama. Ką dabar artimiausių metų jau darote, tai kažką tai sprendžiate. Laukite žinių, į jūsų gyvenimą ateina sprendimai. Šiuo metu vyksta kažkokie tai sprendimai. Jūs ieškote sprendimo. Sprendimas yra susijęs su namais, ar tai su jūsų namais, ar tai su gyvenamu plotu, arba su tėvų namais, su mamos namais. Toliau, kelionės, tai kažin ar nusimato, nebent jos nusimato į kažkokias tai įstaigas, kur reikia sutvarkyti kažkokius tai, na, dokumentus. Gali laukti artimiausių metų ir tokie, sakykime, čia niekom neypatingi kažkokie tai reikalai, galbūt ir šiuo metu. Reikalinga bendrauti su valdiškomis įstaigomis, per kurias, na, reikia bendrauti ir kitaip, na, kažkokių tai leidimų, sutikimų, na, negausite. Tiesiog tai yra bankai, kažkokios tai mokesčių institucijos ir panašiai. Toliau, čia gali dar rodyti negalėjimą vykti, nes kelionės judėjimo vietoje krenta. Nejudėjimo tokia korta, kuri parodo atsiskyrimą. Taigi, jeigu suvedus dar kitą mintį čia ir žiūrint, kad jūs sprendžiate vykti, nevykti, namų klausimus kažkokius tai nedidelius išspręsti, tačiau jums neišeina vykti, aplinkybės neleidžia, tiesiog įvairios darbinės gali būti aplinkybės. Šiaip dar visokių ten būtinių aplinkybių. Bet jeigu sprendžiate reikalus su artimaisiais ir su namais, kurie yra tėvų namai, tai va tas atsiskyrimas kelia irgi didelių rūpesčių ir neina išspręsti tų problemų, todėl kad jūs esate, ar tai jūs, ar namiškiai jūsų yra atsiskyrę ir vieniši vieni nuo kitų. Aha, namuose tai yra įsišaknyje kažkokie tai šeimyniniai reikalai. Namuose, kaip ir sakyčiau, niekas nesikeičia, tačiau medis gali rodyti ir sveikatos problemas. Tai namuose kažkokios sveikatos problemos yra, bet jos susijusios su atsiskyrimu. Tai jeigu, sakykime, žiūrėtumėm į jūsų mamą, tai viena iš problemų yra dar ir tame, kad jūs esate nuo jos atsiskyrusi, jūs esate ne kartu, jai gali tai kelti irgi ilgesį, vienatvė didelė ir tai kenkti taip pat jos sveikatai. Tai kenkia ir jūsų beje sveikatai, jūs pati krentate taip pat medžio vietoje, medis namų vietoje, namai mažų džiaugsmų ir norų kažką pakeisti vietoje. Tai va, jums ir pačiai labai yra dėl to sunku. Tai yra dėl giminės ir giminės tie mamos reikalai, žinoma, sukelia ir jums kažkokių tai sveikatos negalavimų nedidelių. Nes šiaip taip bendrai paėmus, jūs krentate medžio ir sveikatos vietoje, o šalia aš grėsmingų kol kas kortų nematau. Tai šiaip paėmus, jūsų sveikata per ateinančius
metus neturėtų stipriai pakisti. Tai gali būti tik tais nedideli kažkokie smulkus, sakykime, įprasti pasikartojantys smulkus sveikatos negalavimai. Taigi tiek, dabar žiūrėsiu dar šalia kortą. Įsipareigojimai. Tai yra įsipareigojimai, jums tik tai sveikatos rūpesčių gali kelti įsipareigojimai, giminės namų įsipareigojimai. Va čia taip grinai kortos sukrenta, kad sveikata, giminė ir namai plus įsipareigojimai, va dabar šiuo metu jūs turite išspręsti šitą visą klausimą ir jums dabar yra dėl to labai, na kaip sakyti, neramu. O kadangi jūs esat atsiskyrusi, arba čia antrai pasakius, mama atsiskyrusi nuo jūsų, tai ta sprendimą kažkokį daryti, tai ta aplinkybė apsunkina. Plus gali rodyti dar ir tokį dalyką, jeigu jau grinai žiūrėti jūsų asmeninį gyvenimą, tai namuose jūs esate kaip ir viena dabar ir jūs sprendžiate tos vienatvės klausimą. Kaip šiaip gyvenime įsitvirtinti, kokį sandėrį sudaryti, beje, jums neramumus kelti gali vyriška energija, jums vis dėlto rūpi kažkoks tai žmogus ir artimiausių metų jūs mėginsite kažkokį tai ryšį mėgsti, įsipareigojimus mėgsti ir problemas spręsti, susijusios tiek su mama, reiškia įsipareigojimai, tiek su kažkokiu tai vyriškiu dar. Beje, tai nedideli rūpesčiai ir dabar jums prieš akis kels visokiausių, tai sakykime, problematiškų tokių įtemptų nuotaikų. Todėl, kad dobilo vietoje namas. Toliau, namų vietoje giminė arba sveikata. Pats dobilas krenta karsto vietoje. Vadinasi, namų džiaugsmai kažkodėl tai yra tokie, na, uždaromi. Mama artimiausių metų tikrai jums džiaugsmo nesuteiks ir jums reikės labai labai stipriai spręsti, kokius gi tos įsipareigojimus prisijimti, tos, kad ir nedidelius. Bet jūs matyt, vat sprendimą, jūs per artimiausius, matyt, 3 mėnesius vis tiek surasti turėsite žūtbūt. Ar tai būtų jūsų psichologinis nusiteikimas, ar tai jūs kažką tokio nelabai didelio nutartumėt daryti dėl mamos. Tai vis dėlto per 3 mėnesius tą sprendimą jūs rasite. Jūs prisimsite kažkokius tai įsipareigojimus negrįžtamus dėl, sakykime, ar tai jos gydymo, ar tai jos priežiūros, ar tai jos, na žodžiu, kas vis vien jūs kažkiek tai nuramins. Nerodo kortos, kad tai bus išspręsta problema 100%iškai, bet ne 100%ai problema išspręsta, bet iš dalies kažkokie priimti sprendimai teiks jums džiaugsmo. Beje, artimiausių metų jums džiaugsmo gali teikti ir darbiniai kažkokie tai įsipareigojimai, nauji sandėriai, galbūt nauji klientai. Nebus čia labai didelės galbūt pinigų įplaukos, bet kažkokiu tai džiaugsmų vis vien jums suteiks. Na, kol kas kortos kaip ir tokios per artimiausius 3 mėnesius, jeigu taip žiūrėti intervalą laiko, tai visiškai tokios neprastos. Sprendimų reikės ieškoti visose tose gyvenimo svarbiose srityse, bet jūs vis vien kažkaip tai ramiai surasite, arba galų gale suprasite, kad na, žūtbūt niekur nedingsite nuo tų neramumų, nuo tų mamos, sakykime, keliamų neramumų, nuo tų įsipareigojimų, kuris norite, nenorite, na, turite priimti, išklausyti, bendrauti. Na, tiesiog
apsiraminsite, pati apsiraminsite, pasijausite tvirtesnė, stipresnė, linksmesnė. Nors tos problemos ir nebus galutinai išspręstos. Džiaugsmo jums vis dėlto gali suteikti kažkoks tai ir vėl, kartojasi tas pats. Darbės sprendimas, pastovus klientai gali suteikti džiaugsmo, bet gali lygiai taip pat suteikti džiaugsmo jums ir kažkoks tai, na, padarytas, kaip ir sakau, sprendimas dėl jūsų mamos. Čia sakau, gali būti netgi susiję su tuo, kad jūs pati tiesiog psichologiškai nusiraminsite, tapsite stipri ir ko pakeisti neįmanoma, tai suprasite, kad neįmanoma ir reiškia dėl to daugiau savo laiko, energijos, nervų neaukosite ir negadinsite. Tiesiog su kai kuriais dalykais, ko neįna pakeisti, jūs susitaikysite. Širdies reikalai dėja nusimato, kad gali būti nukirsti. Jeigu jūs dabar galbūt bendraujate su kažkokiu tai vyriškiu, gal net intimius santykius va, turėsite, pavyzdžiui, per artimiausius kokius 3,5 mėnesio, gal net dabar turite, gal susitikinėjate, lankotės, tai žinote, atkreipkite dėmesį į tai, kad korta, suprantate, meilės korta, širdies korta krenta pakankamai sudėtingoj vietoj, kad gali kartais nutrūkti tie meilės ryšiai arba intimus ryšiai arba šiaip ryšiai su kažkokiu tai vyriškiu, na, su kuriuo sieja galbūt kažkokie tai aistros, seksualiniai santykiai ryšiai sieja. Bet yra visiškai galimi kažkokie tai meilės audros, pasimatymai ir intimų santykiai, ar tai jūsų namuose, ar tai pasinamuose, ar tai apskritai ieškosite, kur ta susitikimo vieta būtų patogi jums. Bet tai sakau, jokių būdų negarantuoja, kad tai bus labai labai jau ilgalaikiai santykiai, gali vykti ir susipykimas. Plius aš čia dar norėčiau pažiūrėti dar vėliau, aš pažiūrėsiu, kad kartais šitas vyriškis neturėtų dar kokios nors moteriškės arba nebūtų įsipareigojęs, sakykim, gal jisai yra santuokoje, gal su tokiu vyru netgi bendrausite arba toks vyras gali jums painiotis po kojomis. Na vis dėlto ir vėl kortos kartoja, jūs galite ir susipažinti su labai įtakingu ir gal galimai vyresnių vyrų arba labai statusingų, turinčių pinigų, galių, valdžios, galimybių. Jūs galite su juo ir palaikyti intimius santykius, bet gali būti ir įtampa tuo pačiu. Galite ir susipykti, ir vėl susitikti, ir susipykti, ir vėl susitikti. Pašnekesiai ir kalbos ištisai eis arba apie žmonės ir institucijas, kurios reiškia, na, yra valdiškos instancijos, bet labiausiai tikėtina, kad vis dėlto reikalai suksis apie mamą, todėl kad čia vyresnio žmogaus korta krenta pašnekesiuose ir norite, nenorite su mama, mamos kalbas, mamos pamąstymus išklausyti reikės ir dar ne kartą. Iš karto krenta vyresni žmonės, krenta giminė, krenta atsiskyrimas. Dar kartą kortos parodo tą vienatvės jausmą ir atsiskyrimą. Jūsų mama gali išgyventi ir kažkokį tai atsiskyrimą, kaip jūs sakote, ar tai nuo brolio, ar tai tuo labiau ir nuo jūsų. Na, įsipareigojimai norite, nenorite ir toliau kels su mama ir rūpesčių. Netgi, sakykime, ir po kokių 5 mėnesių tai gali ir atsinaujinti. Jeigu kažkiek nurims ir vėl
gali lygiai taip pat tai vyriška energija pareina ir vėl nauji rūpeščiai, tačiau žiūrint šalia giminės ir vyresnio žmogaus, tai yra viskas susiję. Ir su jumis, ir su broliu, ir su mama. Per pusę metų patirsite kažkokių tai gudravimų iš kitų žmonių, jeigu eisite į pasimatymus ar tikėsitės iš kažkokių tai vyriškių pasiūlymų, tai tų pasiūlymų bus, pasimatymų bus, kvietimų daug bus, bet atkreipkite 100 kartų dėmesį į žmogų, ar jisai tikrai yra sąžiningas, ar teisingai reiškia, kreipia savo gyvenimą, ar tikrai su juo jums yra pakeliui. Jūsų stiprybė bus tame, kad jūs visada turėsite pasirinkimą. Tai yra iš principo gerai. Pasirinkimą galėsite visada santykiuose turėti, pasirinkimą turėti su kuo bendrauti, su kuo susitikti, kiek dirbti, kiek ilsėtis, kur eiti, kur neiti. Tai tokia, sakykime, pasirinkimo laisvė jums yra. Svajonės ar pasikartojantis dalykai, jeigu kažkur tai vykstate, sakykime, nuolat kažkur lankostės, tai tai labai stipriai nesikeis, tai yra vis vien institucijos kažkokios arba tiesiog darbas jūsų, darbinė aplinka ir turėsite svajonių, tačiau tos svajonės ypatingai kažkokios naujos nebus. Tiesiog būsite priversta judėti kaip ir judėjote ir daug tų pasikartojančių dalykų darbas, namai čia yra rodoma ir, na, sakykime, darbo klausimas, įsitvirtinimas, pasirinkimas, kur vykti, kur jums geriau, šiaip į pasimatymus, tai taip, rinktis galėsite, bet pats tas gyvenimo stilius, namai ir darbas, tai iš principo tai jisai čia per artimiausią pusę metų neypatingai čia kažkas keisis. Gali jums vis dėlto nusimatyti kelionę arba padidėti, sustiprėti labai noras turėti savo šeimą, noras turėti vaiką, noras turėti savo asmeninį gyvenimą. Su kažkokiais tai draugais labai daug bendrausite, susirašinėsite. Toliau, vienatvės sunkumai ir vėl, jeigu tai žiūrėsime į mamą ar į jūsų vienatvę, vienatvės sunkumai gali užgriūti. Plius, atkreipkite dėmesį, jeigu jūs pradėsite bendrauti su vyresniu, įtakingu žmogumi, nuo kurio, sakykime, jeigu nelabai kreipsite dėmesį į apsaugos priemonės, galite pastoti ir tada jums iškils pasirinkimo klausimas. Pavyzdžiui, gimdyti, negimdyti. Bus pasirinkimo klausimas, ar tas žmogus bus, nebus su jumis. Todėl, kad čia išreikšta labai stipriai, ar tai savo lizdo kūrimas stipriai išreikštas, ar tai gyvenamosios vietos keitimas, galbūt sutiktas tas vyresnis įtakingas vyras, gali siūlyti jums, tarkime, kaip pavyzdys, pasigyventi, kad čia nusimato iškart po jūsų eina kažkoks vat, pasiūlymas stiprus, tai taip, jeigu žiūrint asmeniniuose santykiuose, o įtakingas vyriškis ir pasirinkimas, tai aš ir sakau, pasirinkimas jūsų rankose ir sakau dar kartą, išreikštas stipriai namai, namų lizdas. Arba nebent jūs planuosite vykti pas mamą, aplankyti mamą, bet čia gali būti ir jūsų, grinai jūsų asmeninio gyvenimo kūrimas ir noras kurti ir permainos. Kažkodėl tai sunkumai su vyriškiu. Kame tai sunkumai, tuoj žiūrėsiu, pasireiškia. Tai gali būti iš pradžių pastovus.
išvykimai, atvykimai, pasimatymai kažkokie. Tas vyriškis gali būti ir vyresnis, ir įtakingas. Sunkumai gali būti atstume, sunkumai gali būti neapsisprendime, sunkumai dar gali būti ir tame, kad jeigu jis vedęs, tai vėlgi sunkumas čia tame, kad gali trukdyti dar kažkokia tai moteris. Toliau pasirinkimo klausimą labai gali trikdyti, kaip sakiau, ir nėštumas, ir motinos vaidmuo, kadangi nėštumas ir yra motinos vaidmuo, plus šiandieną labai stipriai nagrinėjame ir jūsų mamos vaidmenį gyvenime, tai bendrai paėmus, vėlgi pasirinkimo klausimas išreikštas labai stipriai ir susijęs su jausmais ir motinyste. Tai yra jūsų pačios motinyste, tai yra ir jūsų kaip dukters vaidmuo. Ir tai vis dėlto tas pojūtis ir dėl jūsų mamos ir dėl noro tapti pačiai mama niekur jūsų neapleis, netgi, sakykime, po kokių 7-8 mėnesių tęsis panašiai tas pats. Sprendimą kažkokį padaryti dėl mamos teks, norite, nenorite. Ir tai yra susijęs su jūsų emocijom. Turėsite nusiteikti ir taip pati emocionaliai nereaguoti, nes primenu, tai gadina ir jūsų pačios sveikatą. Jeigu esate užmezgusi arba užmėgsite santykius su vyriškiu, intimius santykius, kaip ir sakiau, kuris bus dar neaiškaus statuso arba neapsisprendęs, ar jis nori kurti šeimą, gali, kaip sakiau, būti susipykimų. Čia jau buvo toks momentas, kad gali vis dėlto būti, nerodo čia ar visam laikui susipykimas, bet nemalonių momentų gali būti. Pavyzdžiui, jeigu nutarsite pastoti, tai žinote, galbūt reikėtų tartis su žmogumi, kad jūs norite vaikų. Nereikėtų gudrauti, todėl kad po to iškils tai, kad vyriškis pasimes ir nebus aišku, ar jisai tikrai to vaiko nori. Dėl to gali ne tik, kad aš sakau, vyresnis ir iš anksčiau vyriškis, bet tai gali būti jūsų gyvenime ir naujas vyriškis. Visiškai naujas sandėris su vyriškiu nauju arba kuris turi vaikų jau. Va. Tai todėl ir rodo neaiškius dar jo tos įsipareigojimus ir neaiškų norą, ar jisai norėtų dar vaikų. Na, žinote, kaip bebūtų gerai yra tai, kad visokios paslaptys, kurios iš pradžių jums bus neaišku dėl ko nors, jums pasidarys vieną dieną viskas aišku. Viskas bus aišku. Ilgai tikrai kažkoks tai neaiškumas jūsų nekamuos. Ir dėl gyvenamosios vietos, ir dėl pasimatymų, ir dėl susirašinėjimų. Jums pakankamai bus aiški situacija ir jūs žinosite, ką daryti. Tai tas yra gerai. Dėl to įspėjimų čia nėra labai didelių. Bus pasikartojantis susirašinėjimai, gali būti pasikartojantis pasimatymai. Pakankamai draugiškas žmogus ir ištikimas iš pradžių jums tikrai atrodys ir norintis su jumis ilgalaikiu, sakykim, santykiu. Ir gali netgi tai pasisukti, kad pradėsite kalbėti apie
rimtus santykius, rimtus planus apie namus, rimtus planus apie vaikus, rimtus planus kurti apie gyvenamąją vietą, apie gyvenamosios vietos keitimą, apie gyvenimo keitimą. Va, vyriškio vietoje vėl krenta arba vaikelis, arba kažkas tai naujo. Tai va, jūsų gyvenime vis dėl to atsiras kažkas tai naujo, kas susiję yra su vyriškiu. Ar tai bus naujas vyriškis, ar tai buvęs kažkoks tai jau žinomas jūsų vyriškis, jums pasiūlys absoliučiai kažką tai tokio naujo, ko jūs iš jo nesitikėjote. Gali pasiūlyti ir sužadėtuvių žiedą, gali pasiūlyti ir gyventi kartu, gali pasiūlyti šeimos kūrimą, gali pasiūlyti ir kad vaikelį planuojame. Nors pats vyriškis krenta sunkumo vietoje, kažkoks dar sunkumas egzistuoja. Sunkumas su kažkokiam instancijom, kur reikės vykti nuolat ne vieną kartą į tas instancijas, siūsti laiškus, rašyti prašymus ir taip toliau ir panašiai. Tai va todėl aš ir turiu įtarimų, kad galbūt tas vyriškis turės kažkokių tai aplinkybių, kurias reikės dar sutvarkyti. Gal jis nebus dar išsiskyręs, gal jam reikės gyvenamąją vietą keisti, gal jam ten kažkokį turtą reikės parduoti. Na, kaip pavyzdys. Todėl jisai dar turės sutvarkyti begalės reikalų ir tai gali sukelti, va, tas ir yra momentas įtampa ir susipykimus. Nes gali įsikišti, ar tai moteris kažkokia tai, kuri yra, pavyzdžiui, jo vaiko motina, gali būti, kad čia vyras yra rodomas su vaiku, aš jau antrą kartą sakau. Ir to vyriškio vaiko motina gali mėginti trukdyti, sakykime, jūsų tai pažinčiai ir apskritai erzinti ir tarp jų dviejų iškilti nesusipratimas. Na, kas sakykime, dėl mamos dar, jums teks pagudrauti su ja. Kaip ir patarimas būtų kortų toks, kad dėja mama, su mama reikės elgtis taip, kaip gudriai lapiai. Kad mama bent kiek apsiramintų, turėsite priimti kažkokią tai taktiką, šiek tiek užsidėti kaukę, šiek tiek modeliuoti situacijas, šiek tiek pasakoti tokius dalykus, kurių nėra, žadėti galbūt ko nebus ir taip toliau ir panašiai, kad nors kiek nuramintumėte ją, bet kortos tikrai nerodo, kad galutinai pavyks. Nerimas, sakau, gali ir po 4 mėnesių, ir po 7 po to su ja padidėti. Tik tiek, sakau, džiaugiuosi, kad jūs pati susiimsite ir tiesiog užsidėsite tokį skydą, storą odą, ar dar kažkaip tai pavadinti. Ir tiesiog bent jau save sugebėsite valdyti, nepasinerti nuolat į tas sunkias emocijas, kai reikia spręsti reikalus su mama. Na ir toliau, sakykime, jeigu jausmų motinystės ar motinos vietą, va čia dedu nukirtimą ir dalgį, tai va čia reikės toliau eina širdis toje vietoje. Tai čia va ta ir reikės, ką aš ką tik pasakiau, šalčiau reaguoti. Mama emocionali, dar jeigu jūs emocionali, dvigubos emocijos niekur nenuveda, niekur neduoda tie dideli išgyvenimai.
gyvenimai, nervingumas. Viską reikės atšaldyti ir šalčiau reaguoti į viską. Kitaip čia sprendimo pavykti, pasiekti neišeis ir plus reikės gudrauti. Pasakoti, sakau, mamai kažkokius tai nebūtus dalykus, kurie ją nors kiek nuramintų. Ar tai istorijos apie brolį, ar tai istorijos apie jūs, ar tai... Na, turėsite šnekėti mamai tai, ką jinai nori tiesiog girdėti. Ir viskas, kad su jie kažkiek tai būtų... Kažkiek ramiau, kad būtų. Toliau pažiūrėsiu dar paskutinę liniją, kas neišvengiamai per artimiausius metus įvyks jūsų gyvenime. Sprendimo raktas bus surastas arba per draugus, arba kažką tai darant nuosekliai, susitaikant su tuo, kad norite, nenorite, tai bus. To pakeisti neišeis ir to paskui tokias taisyklės reikės sekti, taip paklusti, su tuo susitaikyti. Tai yra, norite, nenorite, vat kokio sprendimo rato dabar ieškote, tai žodžiu, norite, nenorite, teks susitaikyti su situacija, kuri eina jūsų gyvenime. Bet gali padėti spręsti draugai ir beje, korta šiaip yra nebloga. Jūs ją išspręsite. Išspręsite, jeigu sprendžiate, pavyzdžiui, labai stiprus dar pas jūs išreiškia, sakysim, asmenybės bendravimo, asmeninis gyvenimas, tai yra tikimybė, kad sutiksite žmogų, kuris ištikimai jums padės ir padės spręsti problemas, širdies problemas, seksualinio bendravimo, sakykim, poreikį ir panašiai. Tai yra visiškai tikrai nebloga pozicija visiems jūsų sprendimams per ateinančius metus surasti. Finansai. Finansus galite kažkiek tai išleisti, kas yra susijęs su jausmais motinystė ar mama, per žmonės, kurie jums yra širdžiai mėly, norite, nenorite. Jeigu pati nutarsite kažką savo gyvenime rimtai naujo kurti arba, pavyzdžiui, motinystę pati patirti, tai taip pat čia. Norite, nenorite, pinigai bus išleisti ir nemaža suma. Be to, ką dar noriu pažiūrėti. Toliau noriu pažiūrėti jūsų, sakykime, arba darbinę sferą, arba jūsų, na, užtikrintumą ir stabilumą. Kažkodėl tai darbinė sfera yra džiaugsminga, pakili, šventiška ir labai moteriška. Jūs, kiek žinau, turbūt ir dirbate kažkokioje tai sferoje, kur priimate klientus, teikiate paslaugas. Tai, sakykime, vienaip ar kitaip ta darbinė sfera teiks džiaugsmo. Toliau, norite, nenorite, karminiai kortoj yra tokie, vat, sakykime, kaip ir nuostolių momentai. Nuostolių momentai yra susiję. Arba su jausmais, arba su pinigais. Aš jau sakiau, nuostoliai gali būti dėl mamos, nuostoliai gali būti, na, tiek ne tiek nuostoliai, kiek norite, nenorite, išleisti pinigų reikės tiems dalykams, apie kuriuos aš jau sakiau. Bus šiai
šiais metais pas jūs ir džiaugsmingų momentų, bus šiais metais ir sričių, kuriuose jums bus sunkoka. Sunkoka bus pritraukti kažkokias labai naujas investicijas. Tai čia aš dar sutikrinsiu. Žinote, jūs galite sutikti pakankamai įtakingą vyriškį ir, kai aš sakiau, iškils pasirinkimas arba jam, arba jums. Labai gerai apgalvokite dėl to vyriškio pasiūlymo. To vyriškio pasiūlymas jums gali nulemti finansinį, sakykime, jūsų gerbūvį. Arba jį pagerinti, arba jį pabloginti. Tai vat su tuo čia labai yra daug kas susiję. Toliau patikrinsiu tą darbinę sferą. Kas čia tokio jau džiaugsmingo? Na, žinote, labai moteriška tema. Daug stabilių turėsite moterų ir stabilių klienčių. O savo darbe ratas labai trumpas. Čia užsidaro ir rodo tik tais pastovų moterų puošimo, čia vėl moteris. Plius tai gali būti, kad jūs ar tai per moteris, ar tai per darbą, ar, na, sakykime, per kažkokią tai darbinę šventę, ar šiaip kažkokioj tai šventėj, galite sutikti vyriškį, su kuriuo užsimegs pastovus, sakykime, intymus santykiai, būsite pakviesta į pasimatymą. Toliau pažiūrėsiu, su kuo susiję gali būti nemalonumai. Daug pasikartojančių nedidelių tokių nemalonumų per šiuos metus norite, nenorite bus. Norite, nenorite, bus, kaip ir sakiau, tai kažkiek susiję su finansais, su nenumatytom išlaido. Toliau. Kaip ir sakiau, su mama. Ir pasirinkimu. Kągi daryti su mama, stengtis su jie nesipykti, stengtis reaguoti šaltai, kadangi, na, aš pažiūrėjau visą ratą, tai norit, nenorite, šiais metais vis vien tas sunkumas ir ta vadinama karma jums su mama vis tiek šiais metais tęsis, todėl kad pastoviai pasikartojantis va nemalonumai, įsižeidimai, prasta nuotaika, kandus žodžiais išdžiai kitą kartą, va, yra kryžiaus vietoje. O tai yra štai nuostolio korta. Jeigu aš toliau važiuoju ir žiūriu, tai yra galimi finansiniai jausminiai nuostoliai, toliau jau eina vėl finansiniai širdies nuostoliai, tai ką jūs mylite, tai yra irgi jūsų mama. Toliau yra nukirtimas tuos jausminius momentus, juk kaip ir sakiau, turite žūtbūt atšaldyti savo širdį, nes jūs pati būsite išvesta tiesiog iš pusiausvyros. Širdis dalgio vietoje, pats dalgis yra motinos vaidmens vietoje. Toliau, pati mama pasirinkimo vietoje, ar ne, motinystė ir jausmai. Pasirinkimas yra susijęs su stiprybė. Jūsų stiprybė yra tame pasirinkime, sugebėjome pasirinkti, būti stabiliai, kad jūsų neišvestų iš pusiausvyros. Plius, jūs galite sutikti vyriškį, kuris priduos jums stiprybės ir su juo gali užsimėgsti
seksualiniai santykiai. Po to, jeigu žiūrime ne asmeninius santykius, o tęsiant mamos temą, jūsų pasirinkimas būti stipriai ir nesivelti į konfliktus, nes čia jau, jeigu vyresnis žmogus, tai mama, nesivelti su mama į konfliktus, tai būtų tikrai labai labai išmintinga. Toliau einant prie konfliktų vietos, jau mes nemalonius nuostolius prieiname ir vėl tie nuostoliai atsiranda kryžiaus vietoj. Taip pat norite, nenorite, tas metų ratas vis tiek suksis ir laikas nuo laiko problemos su mama ir įtampa išlys. Dabar aš noriu dar pažiūrėti, dabar jau labiau, sakykime, ne tiek mamos, kiek sakykime, jūsų pačios dabar grandinė. Jūs pati, jau žiūrėjau, sveikatos giminės vietoje. Namai. Maži džiaugsmai, kurie dėl namų gali būti nukirsti dėl jūsų pačios. Tai vėlgi, grįžtu prie jūsų pačios psichologinės būsenos ir būklės. Jeigu jūs pati nesitvarkysite su savo psichologija ir labai jūs veiks toliau mamos, sakykime, psichologinė būsena, tai jūs ir pati galite pamažu prarasti gyvenimo džiaugsmą. Jums gali vis sunkiau ir sunkiau būti susitvarkyti. Bet toliau eina tendencija, kad jūs turite savyje daug jėgos ir jūs, kai pajausite, kad jūs tiesiog jau nebegalite su ta įtampa, jums atsiras toks, na, kaip antras kvėpavimas, stiprybė. Kažkoks tai, kaip sakau, sprendimas, kad štai aš dabar nusiteiksiu ir daugiau manęs, reiškia, nebegrauš ta problema, ta mamos problema. Ir jūs tada nutarsite bendrauti taip kaip per šydą, kad tai paliestų jūsų širdį kuo mažiau. Klausykit patarimo, kalbėkit mamai, ką ji nori girdėti, netgi jeigu melavimas išeis į naudą, tai netgi meluokite. Toliau noriu pažiūrėti esminius kampus, kas čia jums neramina. Reiškia, namų, širdies, mamos, aišku, reikalai, tuo pačiu tai asmeniniai ir jau sakiau, intimus kažkokie tai reikalai. Toliau. Informacija gauta iš namų, noras gal vykti į namus, sužinosite kažkokią tai informaciją, gausite kažkokią žinutę dėl permainų, gal kažkas pas jūs atvyks, gal jūs pas kažką vyksite. Toliau, darbinio klausimo ir vykimo klausimo dėl darbo kažkokio pasirinkimo irgi gali iškilti kažkokia dilema, ar darbe kažką keisti, ar kažkokį darbo stilių keisti. Tai va, jums gali iškilti pasirinkimas kažkur vykti dėl darbo. Bet tai vis vien, tie visi reikalai čia yra pakankamai džiaugsmingi. Teiks nedidelių džiaugsmų. Toliau galite sutikti situacijų, kaip sakiau, gudrių žmonių, kurie gali sukelti konfliktus ir finansinius nuostolius. Labai atidžiai sekite, na, tokius žmonės. Tie žmonės iš pradžių neišsiduos, jie tokie atrodys paslaptingi, bet beje, čia dar ir valdininkai gali būti. Skundas, pavyzdžiui, koks nors gali būti. Taip kad labai labai pasistengkite atsargiai. Atsargiai, aišku, su klientais. Na, kad neprisišauktumėt kažkokių tai, sakykime, institucijų patikrinimų, kažko, na, va toks nemalonumas, na, gali ten kokią baudą uždėti ir dėl to gali, pavyzdžiui, finansiniai nuostoliai būti. Tai va toks būtų įspėjimas. Toliau pagrindinis centrinis momentas. Jūsų centriniam momente yra... Čia gali būti mama, čia gali sunkumai su mama, čia vėl vyresnis žmogus, taigi čia ir mama, ir pašnekėsi, ir galvos skausmas dėl mamos. Centriniai momentai. Toliau, dėl vyriškio taip pat, reiškia, su vyriškiais kažkokie tai santykiai tikrai bus.
Abi kortos yra čia vyriškos. Ir čia ir debesies korta taip pat atitinka ypatingai ugninį karalių, jeigu taip žiūrėti, atitikmenis. Bet tai gali būti kažkoks, tai sakau, ir naujos žmogus, ir tas naujas žmogus naujų rūpesčių sukelti, ir malonių, ir nemalonių. Ir tai jau, kaip sakiau, pasirinkimo klausimas. Ar jūs su tuo žmogumi mėginsite, nemėginsite kažką tai tokio kurti, bet per ateinančius metus tai tikrai kažkoks žmogus vėl atsiras jūsų gyvenime, kuris jums daugiau mažiau bus labai svarbus. Pagal jūsų praeitį arba dabar kas vyksta, jau sakiau, ypatingai rūpinatės namais sprendimas dėl giminės, o artimiausių metų kažkokie tai įsipareigojimai dėl darbo gali būti, arba gali, na, partnerystės kažkokie pasiūlymai tvirti būti, kas jums suteiks labai daug džiaugsmo. Toliau, jūs galėsite valdyti kažkokias tai neramias vyriškio situacijas, galėsite vyriškį išbraukti iš savo gyvenimo, galėsite eiti su juo į pasimatymą. Kitas dalykas, čia dar gali kortos rodyti, kad jūs šiuo metu kažkokį tai vyriškį galbūt laidojate, jūsų širdyje, mintyse dar galite pabūti kažkoks tai svarbus vyras, kurį vis dar mėginate pamiršti. Ir taip čia gali, žinoma, būti. Toliau, dar pažiūrėsiu konkrečiai stipriai pakankamai išreikšta vaiko tema. Vaikas, vyriškis, tai gali aišku būti ir jūsų brolis persipinusi tema su mama. Bet vis dėlto dar kartą patikrinsiu. Sunkumai su vyriškiu, su vienatve, su vykimu ar nevykimu pas jį, su pasikartojančiais gali būti planai su tuo vyriškiu. Galbūt jūs jau susitikinėjate pastoviai su tuo vyriškiu, susirašinėjate su tuo vyriškiu. Viskas tęsiasi pakankamai draugiškai. Ir beje, jeigu su tam tikru vyriškiu dabar susitikinėjate, nevenkite jo irgi pagalbos ar patarimo paprašyti. Žinote, ratas užsidaro labai pakankamai gražiai. Arba į jūsų gyvenimą ateis naujas vyriškis, kuris padės jums spręsti problemas ir tas problemas, kurios yra jau dabar jums susidariusios. Jis padės, suteiks jums pagalbą ir bus nuolankus, paklusnus, ištikimas ir padės ištikimai jums spręsti problemas. Jeigu žiūrėti, kad dabar kokį nors vyriškį jūs esate įsižiūrėjusi ir susitikinėjate, tai taip pat neatmeskite ir to vyriškio paramos ir pagalbos ir pasitarkit ir visko prašykit ir tai irgi yra neprašalių. Toliau dar kartą noriu pažiūrėti, ką tai vis dėlto stipri pozicija dėl namų, šeimos, ar čia vis dėlto yra jūsų jūsų tėvų namai, ar tai yra jūsų, asmeninių namų ir šeimos kūrimas. Aš noriu patikrinti, kas čia aplinka. Tai gali būti ir jūsų mama, kas be ko. Taip, informacija iš ko. Gali kažkoks tai bendravimas būti ir su broliu, aptarimas mėginsite. Aišku, galite pamėginti, kad brolis kažkiek tai padėtų, bet ar tą pagalbą suteiks jisai, tai didelis klausimas. Vis dėlto čia labiau kortos rodo, kad jūs galite viltis
pagalbos kažkokio tai kito vyriškio. Nors pamėginti galite, paprašyti iš brolio, kad jisai taip čaižiai nebendrautų su mama. Bet ar rezultatai bus, tie rezultatai gali būti laikini tik tai. Tik laikini. Aš čia kodėl darau prielaidą, kad tai gali būti brolis, todėl kad vyro vietoj krenta vaikas, tai yra kaip jūsų mamos vaikas, tai vat todėl tai gali būti prielaida ir tai yra kaip mažas šansas mėginti mamos problemą išspręsti vis dėlto per brolį, nes brolis yra skaudi vieta mamai. Bet kaip be būtų, jūs tada turite, na, gudravimas toliau eina, turite gudrauti. Ir per visokias makinacijas, gudravimus ir melavimus, situacijų neteisingų pateikimus, sakau, ką mama nori girdėti, tą turite pateikti, bet kad bet kiek ją apraminti. O jau ratą, to karminio rato žiūrėjau dėl mamos, vis vien jos tos nuotaikos, kaip jos, na, buvo tokios pulsuojančios, tai ramesnė jinai, tai vėl jai užeina aštresni sunkus pojūčiai, tai nuo to dėja. Niekur nedingsite, tik jum pačiai kortos patarė tvarkytis savo psichologiją. Dar ką čia norėčiau aš pažiūrėti, kame yra ar mokslas ar paslaptis, aha, tai gali būti su institucijom, tai gali būti su mama, pašnekesiai dėl mamos, pašnekesiai su draugėms, su žmonėms, su kuriais jūs galite pasišnekėti, su žmonėm, kuriem patars jums gudriai kažką tai elgtis, kažką tai nuo mamos slėpti. Taip, vis dėlto eina kažkoks tai paslaptis, kad reikia slėpti. Kai ką reikia sakyti, kai ko nereikia mamai sakyti. Toliau norėčiau dar pažiūrėti, kaip čia sueina finansai. Jeigu konkrečiai finansus žiūrėti, finansai ir jūsų jausmai ir tą, ką mėgstate, gali, kaip sakiau, būti nukirsti dėl jausmų, dėl mamos. Vėl čia grįžta prie tos pačios temos. Pasirinkimo klausimas susijęs su mama. Ai, su tuo, kad reikės vis dėlto norite, nenorite, patirsite kažkokiu tai ar tai finansinių ir tuo pačiu emocinių nuostolių tvarkydama reikalus dėl mamos arba teikdama pagalbą mamai. Dabar dar aš noriu pažiūrėti. Man, žinote, eina toks jausmas, kad per artimiausius metus jūs galite sutikti net ne vieną, o mažiausiai du ryškius žmonės, su kuriais galite turėti vienokį arba kitokį ryškesnį kontaktą. Ir žodžiu, su vienu, ar tai bus susipykimas, ar tai ilgam laikui, ar tai susipykimas, kuris palies irgi jūsų jausmus, bet yra ir toks momentas, kad gali užsimėgsti ir rimta partnerystė su vyriškiu, kuris arba norės vaikų, arba turės jau vaiką. Va šitaip yra. Tol labiau žiūrėkite, kaip yra dabartis. Gali žmogus kortos rodyti žmogų, kuris jau dabar yra jūsų gyvenime, tai atkreipkite irgi dėmesį. Jūs esate vienoje linijoje.
ir jūs, ir šitas žmogus. Tarp jūsų gali būti kažkoks tai neramumas. Galbūt jūs galvojate, kad santykius reikia laidoti, o galbūt ne. Gal ir nuinate į pasimatymą, bet vėl toj pagalvojate, o gal tas žmogus nėra tinkamas. Tai vat šiuo metu irgi jūsų gyvenime kažkoks žmogus egzistuoja. Bet, kaip sakau, gali kortos rodyti ir jūsų širdyje įstrigusi žmogų, kurį jūs labai stengiatės palaidoti. Va čia taip yra. Tai vat sakyčiau, tokie yra niuansai, beje, dėl namų, ar čia bus pasikeitimų vis dėlto su namais jūsų. Na, tai priklausys išskirtinai nuo jūsų pačios. Nuo jūsų pačios. Ar jūs keisite ar nekeisite gyvenamąją vietą. Bet greičiausiai tai ne. Iš pradžių aš čia pagalvojau, kad vis dėlto bus labai ryškiai išreikštas gyvenamosios vietos keitimas. Tai vis dėlto ne. Jūs pati spręsti, pati kaip ir ne. Bet jeigu jūs pasiūlymą turėsite iš, sakykime, jei nežiūrint vyresnio žmogaus, tai yra mamos įtakos, jeigu pasiūlymą turėsite iš vyriškio stipraus, kažką tai keisti, su juo užsimegs kažkokie tai ryšiai, tai tada tik tada jūs pagalvosite, ar verta keisti, o pati tai šiaip ne, savo iniciatyva per ateinančius metus nematau, kad jūs keistumėt gyvenamąją vietą, nebent sakau, susidarys kažkokios tai aplinkybės, kad tą gyvenamąją vietą galėtumėte ar norėtumėte keisti. Tikrai, per kažkokį tai vyriškį sprendimo raktas pas jūsų į gyvenimą ateis, dar kartą patikrinau. Kokie svarbus vyrai dalyvauja jūsų gyvenime, atkreipkite dėmesį. Jeigu dabar turite svarbių vyriškių, tai yra ir brolis, tai yra kažkoks tai draugas, kuris ten jumis labai susidomėjęs, gali jums padėti. Jeigu tai bus naujas žmogus, taip pat čia sueina visur, atžiūrėkite, sprendimo raktas. Reiškia, šiuo metu jums yra aktualus. Toliau, kažkoks tai sandėris, kuris ateityje jūsų laukia, kad tą nerimą kažkokį, kas yra jūsų gyvenime, sutvarkyti ir tai bus daroma per kažkokį tai naują. Ar tai nauja žmogų, ar tai naujas vyriškis, ar tai naujas sprendimo būdas. Tas, reiškia, naujas, tai yra vėl vaikas vyro vietoje. Pats vyras sunkumų vietoje. Patys sunkumai kažkokio tai vienatvės arba institucijų vietoje. Vykimas institucijas arba vis dėlto susimatymas su tuo vyriškiu ir tai kartosis. Tai kartosis. Toliau perėjus, kur veda grandinė, tai yra toliau susirašinėjimai laiškai. Susirašinėjimai, pasitarimai su tuo žmogumi arba laiškai iš kažkokių tai institucijų. Gal, pavyzdžiui, čia kaip variantas gali būti mamai kažkoks gydymas suteiktas. Tai čia kaip variantas. Toliau, su kuo tie laiškai susiję? Su pagalba, draugiškumu, nuosiklumu ir situacijos sekimu ir susitaikymu, kokia jinai yra. Ir čia grįžtame vėl prie rakto. Taigi, ta pagalba yra ir tas visas sprendimas, kokio jūs dabar ieškote, yra tikrai susijęs su kažkokiu tai vyriškiu. Sakau, ar tai brolis, ar tai naujas absoliučiai vyriškis, arba dabartinio vyriškio, su kuriuo jūs dabar bendraujate, absoliučiai kažkoks tai naujas gyvenimo sprendimo būdas ir pasiūlymas jums, kažkoks tai sandėris. Tikrai neatmestina, kad dabar vyriškis, su kuriuo bendraujate, labai gali geisti jūsų ir netgi būti pasiryžęs kažkokiems tai labai rimtiems įsipareigojimams ir ilgalaikiams įsipareigojimams su jumis. Todėl čia matyta korta yra išreikšta.
namai, vaikai, namų lizdas, vyras su vaiku arba nauja šeima. Tai yra, bet kažkodėl yra sunkumai. Sakau, sunkumus įveikinėti teks. Su kuo tie sunkumai susieti? Tai yra su atsiskyrimu ir vienatve. Ar tai yra su jūsų negalėjimu išsirinkti partneriu, ar tai yra vis dėlto dar susiję su tuo, kad jūs viena, kad jūsų mama viena ir kad jums, sakykime, gal tas naujas partneris vėl, na, sunku suderinti gyvenamasis vietas, galbūt čia kortos ir tai nori pasakyti. Bet bendrai paėmus, na, ką aš galiu rezumuoti. Tikrai jūsų gyvenime arba yra, arba atsiras vyriškis, su kuriuo užsimegs labai rimti planai. Daug pasirinkimų, daug reikalų priklausys ir nuo jūsų, tačiau jūs nepadarykite klaidos, atmesdama kažkokio tai rimto pasiūlymo iš labai rimto ir įtakingo žmogaus. Plius, turėdama omeny, kad vyriškis, jeigu vyresnis, apžiūrėkite gerai, ar jisai tikrai neturi dar kažkokios tai moters ar žmonos, ar visi jo ten reikalai galai sutvarkyti ir tada žiūrėkite vėl atskirai situaciją. Gali, kaip sakiau, išlysti, užmezgus santykius, išlysti ir dar naujas vyriškis. Arba dabar, su kuriuo esate, gali po to atsirasti dar kažkoks tai vyriškis. Ir norėti jums suteikti pagalbą, norėti susipažinti, norėti bendrauti, kviesti pasimatymus, o ar jūs sutiksite ar nesutiksite tiem, reiškia, meilės santykiams. Tai čia jau, kaip aš sakiau, jūsų rankose labai daug pasirinkimo yra. Toliau, metai tikrai nebus visiškai lengvi, todėl kad teks susiimti psichologiškai, teks būti stipriai, vien jau ar tai dėl mamos, ar dėl sprendimo, dėl savo galų gale asmeninio gyvenimo kūrimo ir motinystės klausimo. Tai va, tai gali būti dar, kad jūs šiais metais ne visai būsite pasiryžus pati tapti mama, nors ta tendencija labai gali sustiprėti ypatingai už pusmečio. Toliau, norite, nenorite, kažkokie tai labai svarbus jausminiai dalykai arba labai svarbus finansiniai dalykai ir tai gali būti dėl naujų dalykų arba dėl vaikų. Tarkime, jeigu jūs nutartumėte vis dėlto pastoti. Toliau, ir norite, nenorite, smulkus visokie nemalonus nuostoliai, išlaidos, žmonės, bet tai nėra taip čia grandioziška, na žinote, čia ne kažkoks tai, ne tokia korta, kuri sakytų jau čia neišvengiama ir neišsprendžiama. Čia daug smulkmenų, daug smulkių dalykų, kurie per visus metus tęsis ir tiesiog gali pareikalauti ar tai smulkių jausminių nuostolių, arba smulkių finansinių nuostolių. Bet kortos nerodo grandiozinio finansinio nuostolio. Tai va, yra taip šiuo metu, kiek aš bendrą vaizdą pažiūrėjau, kiek jums artima kažkuria tai informacija, tai turbūt jūs besiklausydama jau ją surinkote, supratote. Va, tai pačias aktualiausias sritis ir momentus, ką išgirdote, tai dėmesį atkreipkite. Va, na kągi, dar nebaigiant noriu pažiūrėti labiausiai bendravimas arba poilsis. Pažiūrėjau, bendrauju, tai turėsite su kuo, bus čia visokių ir iš moterų pagudravimo, bet ir vėl nematau kažkokių tai tokių, sakykime, stiprių įspėjimų, dėl ko aš čia turėčiau jūs labai įspėjinėti arba gąsdinti. Labiau sunkumai, sakau, yra ar tai su institucijomis, ar tai yra, kadangi institucija šalia namų, tai galbūt čia, sakau, kažkokia tai gydymo įstaiga gali būti, nes toliau yra sveikatos korta. Galbūt jūs kažkokį tai sprendimą mėginsite padaryti, kaip mamai suteikti pagalbą. Galbūt jai tikrai reikia kažkokių vaistų, kurie ją pramintų. Čia ir tame gali būti kortų parodymai, kad tos sunkumus teks per gydymo institucijas kažkokias tai spręsti.
Tai va tiek, kiek aš čia toliau bekapstyčiau, labai aš čia toliau stiprių kažkokių tai momentų, dėl ko jūs labai jau čia reikėtų vėl įspėti, žinot, nematau. Tai va, iš principo prognozė yra tokia, nei labai čia kažkokia labai gera, kad sakyčiau, viskas čia jau jums klosis kaip per sviestą, bus visokių ten tokių niuansų, bus ir su mama nesibaigiančių problemų, bus ir, kaip sakiau, smulkių nuostolių ir išlaidėlių, bus nesusipratimų ir su partneriais, bet pasirinkimas iškils. Ir netmeskite vyriškių pagalbos, kurie tikrai jums stengsis, norės padėti ir draugiškai tikrai ištikimai norės padėti. O kad jums jau po nosim ir ne už kalnų artėja kažkoks tai sandėris ir labai rimtas ir teiks džiaugsmo, tai tikrai. Tai gali būti darbinis sandėris labai rimtas, gal naujų klientų atsiras. Tai gali būti asmeninis, na, pavyzdžiui, kaip sužadėtųjų žiedas, kaip pavyzdys. Ir labai ilgalaikiams santykiams smagus pasiūlymas. Taip kad atkreipkit dėmesį, kad, na, neprarastumėte to džiaugsmingo šanso, todėl kad, matyt, tokia gaidelė ir yra čia savo lizdo kūrimas ir negana to, sakau, vaikas ir vyras labai stiprios pozicijos išreikštos, tik tiek sakau, kad vienu momentu yra, kad kažkoks tai širdies nusivylimas. Ar tai rodo su vienu vyriškiu susipykimą ir perėjimą santykius su kitais, ar tai tiesiog sutikusi vyriškiu jūs daug tikėsitės ir atsiras kažkoks tai sudėtingas momentas, kada jūs įsiskaudinsite. Bet čia kortos nerodo, kad čia tikrai būtina tos santykius nutraukti. Pasirinkimas, primenu, bus jūsų rankose ir nebūtinai tą vyriškį jau iš karto laidoti iš savo gyvenimo. Taip kad gerai dar pagalvokite. Tai va tokie, sakyčiau, kortų pastebėjimai yra ir jeigu vyriškiai pagalbą suteikti jums norės, tikrai jūs priimkite, nes jums kitą kartą atrodys, kad jūs jau su savo emociniais arba finansiniais kažkokiais tais nuostoliais kitą kartą galite nesusitvarkyti arba, na, padaryti kažkokių tai klaidų. Priimkite kažkokių tai patarimų, draugiškų patarimų ir pagalbos. O tokių žmonių tikrai atsiras, kurie norės jums tą pagalbą suteikti. Tai va, baigdama, aš jūs apkabinu, miela N, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Beje, jeigu šitą kortą, čia žiūrėk kaip būrėjos kortą ir, reiškia, čia užsitvirtinimo, o čia džiaugsmo teikiančios. Tai noriu priminti, kad ritualas, kurį atlikote, ritualai, kurį atlikote, gali turėti įtakos ir turės įtakos, todėl kad, žiūrėkite, gyvatės vietoje krenta inkaras, tai darbinis stabilumas, darbinio stabilumo vietoje džiaugsmas, apdovanojimai, moteris, puokštės, ryškia šypsenos, o šitų apdovanojimų vietoje vėl uždaro ratą šita gyvatės korta, kuri reiškia dažnai, na, kaip moters būrėjos, tarologės korta. Taigi, džiaugsminga akimirka krenta karminėje eilėje, tai taip, aš tik tiek noriu pasidžiaugti, kad jūs nebereikalo užsakyte ritualus ir koks jau bebūtų jums ten kažkur paskui ir finansinių nuostolių, turėkit omeny, kad jeigu ne ritualai, tie finansiniai kažkokie tai išlaidos ar nenumatyti nuostoliai galėjo būti dar didesni. Ritualai jums padės neiškristi iš kelio ir pasirinkti patį optimaliausią ir teisingiausią variantą, išsaugoti savo tiek emociniam, tiek finansiniam stabilumui. Baigdama, aš jūs apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.